Žiūrėkit, jūs va dabar važinėjate į gulbinus. Labai gerai. Gal kažkur tai, bet, na, nusibos visuomeniai į gulbinus žiūrėti ir vėl tada nebus to dėmesio. Nes aš prisimenu visą tą genezę, va šitų visų pionierių stovyklų virtusių prabangiais rajonais. Mes va specialiai nuvažiavom į Skautų gatvę Giruliuose, kur seniai irgi buvo pionierių stovykla. Ponai susiprivatizavo ir NŽT atidavė viskas. Ten netgi vienam iš namų gyvena tuomet reikalus tvarkiusi vyriausybės atstovė. Šitagi ponia, kaip jinai vadinasi, jau pamiršau, jau jinai seniai nebedirbė. Bet ten yra net įrodymas, kas sutvarkė, kaip sutvarkė. Ir viešas interesas neapgintas. Ir gatvė, kuri buvo užsitverta, jie pralaimėjo net teisme. Todėl, kad tiek pridarė visokių nuolaidų ir tiek atidavė visko, kad dabar taip. Arba pavyzdžiui... Bet dabar gulbinuose bando atsiminėti ir ta situacija kurioziška yra. Miškas jau tapo mišku. Nes ir dabar jau pripažįsta vėlgi miškininkai, kad įvyko klaida. Tai aš kyla klausimų, kiek Lietuvoje tokių klaidų prie ežerų yra. O energetikas kur... dabar, kuris dabar yra privatizuojamas, va dabar vyksta planavimo dokumentų rašymas. Taip, tai šiuo atveju, na, schemos jos tikrai aš įsivaizduoju visose vietose, tai yra labai panašios, kur yra rekreacinės paskirties žemė, kur tu gali gyventi tik atvykti polsiui. Kur yra, paprastai tokioje žemėje būna ir miškas, jinai yra išnuomojama, tie patys gulbinai išnuomoti už 1000 eurų metams vienam tam sklypui, jie ten 13 ar 12 sklypų moka 12 tūkstančių eurų nuomos mokestį iki 2100 metų. Bet dabar jau, kadangi tapo dalis miškuone, tapo vieša vieta, tai tikrai kuriozinių dalykų yra su patekimu į tą viešą vietą. Prieš mūsų atvykimą atsirado ir varteliai, įdomu, kada juos vėl išmontuos. Ir kiti dalykai. Bet šiuo atveju prokuratūros dėmesys, aš manau, yra gerai, nes teisinė prasme gulbinų situacija yra panaši kaip Jaunėlės dvaro, kur irgi buvo ant rekreacinės žemės pastatytas pastatas, kuris tikrai nėra stovyklavietė, kuris nieko neturi bendro su jokių turizmu ir gulbinuose yra akivaizdu, kad tie amžini turistai, kurie ten gyvena, ten amžino poilsio susirinko, ten kapinių teritoriją būtų galima paskelbti ir greičiausiai labai nesumeluotum, nes nu, jam žinai ten ruošiasi, planuoja gyventi. Tai tikrai nėra tas turizmas, kas siejasi su rekreacija, kur atvyksta žmonės, pailsi mėnesį ir taip toliau. Tai yra, na, žemė naudojama visiškai ne pagal paskirtį ir naudojama labai naglai, iš esmės užtveriant ir privažiavimą prie paties ežero, tai užtveriant, aš sakau, na, tiesioginę prasme, tvora ten yra 2 kilometrų kažkur. Ir padaromi apėjimai, kur žmonės... Taip, tai yra prabangus toks rezervatas, kur labai patogiai ir šiltai yra pasidaryta. Aš tikrai nesistebiu, kad tos privatizacijos tuo laukiniu nepriklausomybės laikotarpiu jos praktiškai visos greičiausiai taip ir yra pasibaigus. O dabar jas revizuoti ir, tarkime, nugriauti keletą tų vilų prašmatnių. Tie savininkai jau daugelis išvežė verslus iš Lietuvos, jie čia tik tai gal ir atvažiuoja poilsiui trumpam į Lietuvą, gyvena kur nors kitur. Čia gali būti ir rodyti, kad jie čia nepoilsiauja, nuolat gyvena. Vėlgi yra labai sunku, nes... Na, tai aš dėl to ir sakau, vat, kokia čia yra apskritai Seimo veikla. Nes, na, aš įsivaizduoju, aš sakau, aš tuos gulbinų dokumentus mačiau paskutinį kartą apie 12 metus. Ir mes rodėm viską, niekam nerūpėjo, ten buvo tuo metu dar galima kažką pakeisti. Dabar ką pakeis? Kokie čia įstatymų leidyba vat, šitoj vietoj? Nes teismuose jie laimi. Skautų gatvė laimėjo, išrausęs visą pakrantę dabar Kuršių Marių, tai yra viskas yra Natūra 2000, išskyrus mažą plotelį, kur šitas Grigėjo susidėjo savo mėšlą, atsiprašant, ten išpjauta. Visa kita yra Natūra 2000.
liberalai, gentvilai, ten su gentvilai susiję, išrausia visą pakrantę. Ir viskas tvarkoja. Va čia vat jūs pasivaikščiosit į gulbinus, bet niekas nepasikeis. Ir na, dar sykį tie patys Seimo nariai, jie diskredituos save. Na, aš manau, kad nepakeis. Pagrindinis pokytis jisai turėtų būti toks, kad Gulbinų ežero pakrantė atsivertų žmonėms. Nes šiuo metu ta ežero pakrantė de facto jinai yra neprieinama. Ten gali pasakoti, kad gali tvorą apeiti, duos 2 kilometrus per šabakštynus. Visi puikiai suprantam, kad žmonės nori praeiti tiesiai ir pasiekti poilsiavietės, ilsėtis, taip, kur ežeras juk irgi nėra privati valda, kuri turėtų būti užtverta. Tai aš taip spėčiau, kad galbūt pavyks vis dėlto pasiekti po 2 metų domėjimuose, kad atsivertų, na, verteliai bent jau 2 sienoje atsirado ir dabar piknikus jau galima eiti tą miškelį, kuris aptvertas daryti, bet tas tikslas turėtų būti tolesnis, tai yra, na, ežero atvėrimas. Jau visi suprantam, kad tų privatizavimų, kurie vyko absoliučiai tokio teisinio nihilizmo sąlygomis, jau nieks nebeatsuks į 94-96 metus atgal. Aš iš viso, aš apskritai, vat, stebėdama šitą procesą, man tiesiog, na, tiesiog čia reikia keisti tada žaidimo taisyklės. Arba reikia tada išpirkinėti tuos, arba griauti kaip jaunėlę, bet visus. Na, įdomu, ką prokuratūra pasakys, kadangi jie daro tyrimą dėl... Dėl žemės įgijimo ir kitų ten aplinkybių, tai aš taip laukiu įdomu, ką jie pasakys, kaip jie vertina iš to, ką mes vakar ir girdėjom ten nuvykę ir ką kalbėjo vėlgi ir Verkių parko direkcija, tai na, yra akivaizdu, kad jeigu buvo principingai pažiūrėta į Vijūnėlės situaciją, tai bus labai keista, jeigu nebus pažiūrėta principingai čia. O tie patys prokurorai apgynė dušinės garsiasias Palangos. Na, ten irgi yra visiškai... Nu, tai va, bet tai čia nėra atskiri atvejai, čia yra pinigų valdžia. Ir ten, kur yra pinigai, ten negalioja jokie įstatymai. Ir tas, aišku, labiausiai nuvilia, tai čia tą reikia pripažinti.